cross the eyes of a ranger or upon you. Any wrong you do, he's gonna see. When you're in Texas, look behind you, 'cause that's where the ranger's gonna be. Aš žinau, kad jūs mėgstat reklamą, bet labai trumpai šį kartą. Primenu, mano Instagram'e vyksta konkursas, ten yra 3 prizai. Už kelių dienų jau rinksim nugalėtoją. Prizai yra bevielės ausinės, kolonėlė bevielė ir fitneso apyrankė. Nuoroda į mano Instagram'e yra video aprašyme ir štai čia jinai pasirodė. Followinkit mane Instagram'e, sekite nurodymus ir laimėkite šituos prizus. Ir žiūrim trečią video dalį iš JAV. BAM! Tu stovim biškį pakeliai, užvalgyt reikia. Kas ten? Ten, nu, tiesiog įdomiau, smagiau, aš sakiau, kad tau labai patinka šitas stilius. Nu, toks, žinai, salūno, to tokio ir taip toliau, sako, o tai kam patinka, sakau, čia yra youtuberis labai populiarus. Sako, jo, rimtai sako, tai gal mano sūnus žino, nes jis irgi didelis youtuberis. Sakau, gal. So, you're a youtuber? Yeah. My daughter watches YouTube and my son does all the time, so of course. Nah, I make a good content. Bet čia nėra dažnai tos pats gazas. Pats gazas tai turbūt kokiam Teksase, ne? Luizianoj kokioj. Kur, žinai, tas kaubojai visi, tai, kur karaoke. Dar čia tai ne tik, nu, ne tas salūnas, apie kurį tu, žinai, kalbi. Tas salūnas tai yra su, va, tarkim, kaip langai, ne? Tai tos langinės medinės yra, kur natūraliai tai ten ir tamsoka. Taip. Čia, tai dar čia nėra ten tokio, žinai, čia tik toks ale kaip... Tai duris. Jo, kur ten varstas su šitai duris, va, langai, kurie yra, tai su tom, žinai, langinės, kur tai medinės susidaro, žinai, ir toks... Praeina tos šviesos. Pas to kažkas mūšasi, kažkas duoda. Ir visą laiką yra pilna, jeigu matytum, taip pat tokį, jeigu, nu, gatvė pavadinkim, tai, tai baikų pilna kokį 5, čia kokį, žinai, apsibiškiai apsisargė, žinai, kaubojai su baikeriai, žinai. Nu, toks va, tipinis vaizdelis, žinai. Aš dabar šlepą paėmėjau, man reikia dabar, žinai, reikia uksus tokius, reikia padaryti visą kitą nafį nuskūsti. Nu, to bebro tokio, žinai, ruonio. Antra diena Fynikse, vakar vakare, kai mes čia įvažiavom, tai mes šiek tiek nustebom. Iš tikrųjų, aš žinojau, kad pietuose miestai yra šiek tiek kitokie, negu, sakykim, kitose valstijose arba šiauriau esančiose valstijose. Bet aš iš tikrųjų nustebau, nes mes atvažiavom čia kažkur 7 valandą vakaro ir automobilių buvo gan mažai. Ir miestas buvo pustuštis. Galvoju, okei. Iš pat ryto atsibūdom, ėjom į tą mūsų konferenciją ir tai buvo prime time'as, nu, sakykim, pats rytas, tai reiškia 8 valanda, pusė 8, pusė 9, mes ėjom dar papasličiavom ir mes praėjom pačiu centru, būtent Fynikso. Ir žinokit, ką aš pastebėjau, kad žmonių nėra, tai čionais nėra kamščių iš vis. Automobilių nėra daug, žmonių nėra daug, pats downtown'as, tai vadinamas centras, okei. Okay. Yra čia pastatų, iš tikrųjų gražių pastatų, aukštų, naujoviškų. Bet šiaip vat, visas miestas, visas Fyniksas, kurį mes esam pamatę, dabar ir pravažiavom, tai jisai vienaukštis, dviaukštis. Ir po to aš tik tai supratau, kodėl. Todėl, kad jie turi didžiulę teritoriją ir jiems tiesiog nėra jokios prasmės statytis kažką jau 2, 3, 4, 10 aukštų į viršų ir viskas. Esmė, kad čia žmonės gyvena šiek tiek kitaip, negu mes įpratę. Čia žmonės labiau linkę gyventi namuose, nameliuose, tokiuose pusiau kotedžiuose. Va, dabar palaikiamas. Ir netgi sublaškia. Jo, ir jie neįpratė gyventi būtuose. Tiesiog bent jau Arizonų, kiek mes esam lankęsi įvairiuose miesteliuose, jie gyvena tiesiog namuose ir tiek. Jiems yra neįdomus būtai. Kas liečia žmonės? Okei, pietuose žmonės labai draugiški, sveikinasi ir iš tikrųjų bent jau kol kas, dabar yra 4 diena, kai aš esu JAV, aš nematau to, kaip yra sakoma, dviveidiškumo, ar kaip čia pasakyti, to feiko. Ir reikia suprasti tik tai vieną dalyką, kad kai jie paklausia, how you doing, tai yra retorinis klausimas, jiems iš tikrųjų nėra svarbus atsakymas, jie nenori žinoti, kaip to sekasi, jie tiesiog klausia ir pas juos tas how you doing, tai yra tiesiog kaip, nu, tarsi labas ir viskas.
Bet kur, aš, pavyzdžiui, stovėjau eilėj Starbucks'e ir prie moteriškė, jinai pasakė, atsistojo priešais mane, sako, o ne, ne, sako, aš, jūs turbūt anksčiau atėjot už mane, ta prasme, jinai man užleido, nes aš buvau anksčiau atėjęs už ją. Nu, bent jau kol kas man matosi tas draugiškumas, mandagumas kažkaip ir mane jisai iš tikrųjų sužavė. Tas pats ir vyksta tuose pačiuose mūsų mokymuose. Skatina bendrauti, pas mus irgi be abejo skatina draugauti ir bendrauti ir susipažinti seminaruose, bet čia jie labiau atviri, jie pasakoja ir jiems įdomi jūsų istorija. Bent jau taip pasirodo, kad jiems yra įdomi jūsų istorija. Huh, gerai, dabar buvo apie tų pertrauką, varau atgal, pas mus 3 dienų mokymai. Varau toliau ir papasakosiu jums, jeigu kažką įdomaus, tai pamatysiu iš Phoenix'o, Arizonas. O čia, draugai, kaip matote, yra pastatas būtent kažkokio tai kanalo, 12 News, tai reiškia 12 kanalo būstinė, kaip aš suprantu, ir pamenat tuos filmus ir visada mums rodydavo, kaip korespondentai atvažiuoja tokiais busiukais. Tai va, štai šitie busiukai su antenom ant stogo, viskas kaip turi būti. Ir iš tikrųjų, tai ką jums noriu pasakyti, tai viską, ką mes matom filmuose, yra iš tikrųjų taip ir realybė, yra labai labai panašu, taip kad čia tiesiog aš toks jausmas, kad aš esu tiesiog kažkokiam vienam iš filmų ir tie filmai keičiasi, mes Kalifornijoje buvom vienam filme, dabar esam Arizonoje, tai reiškia, yra visiškai kitas filmas, bet aš tiesiog esu filmuose ir aš negaliu patikėti, kad tai yra autentiška, kad tai yra tikra, atrodo, kad tai yra tiesiog dekoracija, kažkokia kino studija ir tiek, bet iš tikrųjų tai nėra, viskas nėra taip, viskas iš tikrųjų yra tikra. Is anybody going to San Antonio or Phoenix, Arizona? Any place is all right as long as I can forget I've ever known her. Bet smūgis buvo. Buvo smūgis. Bet nieko nėra. Yeah, we don't see anything. It's our rental car. Oh, okay. Is it, what do you think? Is it going to be okay? Oh, no, they won't see anything. You don't see That's it. Just your fingers, right? Yeah. That's just the dust. We're good to go, man. Okay, awesome. Good. Yeah. Bet smūgis toks buvo nevaikiškas, aš galvoju, kad mus pusė šiknos nunešė. Veik, tu savo, aš ko, ką, tai reikalas. Aš galvoju, kad tu iš pradžių į šikną įvažiavai. Ne. Nu, kad tu taip nedrįstum. Nedrįšiu aš tai. Bet ir nieko nėra. Mes esam dabar 95 mylios nuo Veniso, nuo Los Andželo. Kamštis tęsiasi jau gerų 20 turbūt kilometrų, apie 10 mylių, 15 mylių. Ir aš taip suprantu visą kelią, visus šitos 100 mylių mes važiuosim būtent tokiu tempu. Kaip čia Hebra gyvena, kaip, ką jie čia daro, kaip jie išvažiuoja į miestą. Ne, visada. Nu, čiučiut, šiek tiek raudonai rodo, po to vėl mėlynai, po to vėl raudonai, po to vėl mėlynai. Nu, svarbu daugiau niekas į galą nesitrankyti. Jo, dar ir šikną gavo. Bet čia mūsų pirmas kartas išikna. Visaip, aš nesu gavęs. Visaip kaip. aš tai nesu gavęs. Čia irgi ne. Matot, Amerika iš visų pusių. Amerika viską padaro tau pirmą kartą. 2 ledų iš karto irgi nevalgiau. Oi, ne, niekai. Iš karto. Ir po to išikna iš karto. Ir viskai už tai, kad privalgėm tiek daug ledų. Ten. Išikna. Bet man taip bičiukas atsinešė kažkokius popierius. Kas brato, kas ten namų darbai pasipo iš universo. Nu, aš geografiją mokiausi. Skaičiau, mokiausi ir pam. Nu, tu eini striusikų skalbs savo, ar ne? Laukiu, kol išsiskalbs kažkas staniką. Nesupratau? Užimta? Nu. Tai ką mums iš tais daryti? Eik, skalbis triuklė. O ką tu žnyplės? Čia yra. Žnyplės. Nu, jis būdas valgymo. Nežinau, gal taip reikėjo mane. Ne. Kažin galvoju, tai reikėjo jūs nuplauti, ar ne? Žnyplės? Ne žnyplės, o ta pomidorų. Ar sumažyti su stikeriu. Tai pafilmok savo tokį patį, nusipirkai. Tai mano va gulė ant lovikės. Va ką nupirko už tad. Už dolerį. Ir dar gavo... Gražos dar gavo.
Ai, dar bendrabutį, kaip gyvenau studentų laikais. Prisimink vieną YouTube paslaptį. Jeigu nori, kad gautum daug subscriberių, reikia iš pradžių prastų kramtyti viską, praryti ir po to pezėti. O tu čia filmuoji? Ne, ne, čia tiesiog šiaip laikau objektyvą. Aš jau galvoju, kad tu baigiai filmuot. Tai tada nieko nesakysiu. Tada nieko nesakysiu, kol nebus paspaustas like, share ir prenumeruot kanalą. Dabar teisingai pasakiau jau. Good. Gerai, prenumeruokit Vadimo kanalą daugiau. Ir jisai kels daugiau video, kaip mes gal tavo trusikus. Kaip valgo su žnyplėm. Nu tai viskas, baigiau. Ei, palauk, palikau tą. Aš nesupratau, mo. Išėjai, dėkui pasakėjai. Pasakiau, einam. O tu miltelius paėmėjai? Ne, aš tik tai paėmėjau savo Pandoros dėžę. Jeigu tai darysiu, tai žinok, reikia bėgti. Gerai, parodysiu ekskursiją, žiūrėkit. Matėt filmus 100 kartų, mes irgi matėm ir nusprendėm pasinaudoti. Čia yra skalbykla. Štai čia ryte bus pusryčiai. O čia yra ice and vending. Tai reiškia, čia bus aparatas ir ice. Viskas kaip jūs ir matėt, ir mes matėm visi filmuose. Identiškai, žinokit, viens prie vieno. Nu, visio savo kontorą. Palydė. Hold on. Tu miltelius įdėjai? Ar ne? Jau, minus vienas laikas. Nu, smarvis. Nu, čia yra kažkur... O, jis jau dėl. Oi, toj krisi. Nu, k***s tavoj, va. Vėl aš keikiu. Tu tai visą savo brandą ir pastatėjai? Taip, vienas kiek smarvičių, taip. Aš nežinau. Aš tai taip. Aš dabar irgi žinosiu. Leisiu savo... coachingo brandą, viską reikės keiksmais pavaryti. Jeigu norite pamatyti, kaip Vadimas skalbia rankomis savo trusikus ir kojines, prenumeruokite šį kanalą, spauskite like ir pasidalinkite su draugais. Jeigu norite pamatyti, Vadimas skalbia Povilo trusikus, dalinkite šiuo video, surinkam 1000 laikų ir skalbiam vienas. Ir aš pasiunčiu barzdočių vėliau. Einam valgyti. Ai, tiesa, jau pavalgėm, ne, ką. Taip pas jos ir atrodo outlet parkai. Labai gerai, atrodo čia kokie... Apie 100 mylių, man atrodo, ne, iki Los Andželo? Apie 90. Prada, Gucci ir visa kita. Palmės ir Pigmo. Little Z. Vėl beveik supeinė, nu... Pigmo. Little Z. Yeah. Gerai, nieko mes nesuradom, bet nutarėm šį kartą amerikietiškai, ne, tai papietavom. Po gabaliuką picos paėmė, o aš tai sveikuoliškų salotų. Čekas. Chicken. Čia vegetariška višta. Vegetariška višta. Šita višta niekada nevalgė mėsos per pipirą. It's true? Jo? Kaip pizza. Žinau, gerai. Arba aš labai norėjau valgyti, nežinau, kaip įvardinti. Duokit kavos, kiek čia turim. Duokit 3 kavos, už ką? Už šitus? Jesus. Bet važiuodamas čia, aš tikrųjų galvoju, kad tu normalus žmogus esi. Aš irgi galvoju, kai tau pasiūliau, kad tu normalus žmogus būsi. Bet pas tave teka stogas nuo pat pradžių, žinai. Tai kad pas tave stogo iš vis nėra, tai ką man daryt? Tai vairuot. Su kuo vairuot? Samsungą tą savo sužiktą dėk iš čia. Čia vieta telefonams, o ne Samsungų iš tam. Nu, dabar dėk čia ledus, nu. Oi, ble. Aš jaučiuosi kaip porno filme, žinai. Aš vos suvaldovo būdų. Sako, tu žiūri teliką. Ne, aš nežiūri, tik varnuką žiūri. Nu, per teliką? Sakiu, per vėčias, aš žiūri. Važiuoju, sakiu, vėčias, jo, jo. O klausyk, žinai kokių porno žvaigždžių vardų? PP. Kas, PP?
Povilas Petrauskas. Ne, ne tarptautinių vietinių. Ai, žinau visą vieną slapyvardžių vieną. Nu. Big Mau. Big Mau šitas kur su Little Z. Ja. Vienas kitą papildo. Užturbinę. Kiek metų gyvenau, dabar supratau, ką reikia valgyti. Spargo, spargo nekalorijos. Biškiai gydau žmogų, nu. Pasakiau, kad galima valgyti viską, jeigu yra tik tai 109 kiek kalorijų? 198. Taip, jeigu yra... 200 kapėtų. Viskas, negalima. Taip, visu. Nu klausykit, atvažiavome mes iš Arizonos, kur buvo plus 32 laipsniai. Atvažiavome mes į Venisą ir tik nusileidom nuo kalno iš karto debesų krūvą. Minus 2. Ir iš karto plus 14. A šaltą, meškinai. Big Mau. Big Mau, reiks bėgiot pradėti dabar. Oi. Gerai, gerai, bėgiot, sveika, žinau. 2000 laikų ir jisai pradeda bėgiot. Why did I move here? I guess it was the weather. Kaip tau čia? Jeigu grįžtum į Ameriką, grįžtum kur? Jau planą turim, huliganą. Negalim atskleisti. Okay, negalim sakyti kol kas. Kaip aš nemoku vairuoti. Dešinė ranka. Galiu prisiliest prie makaulės savo.